Taigi vienas iš pagrindinių klausimų, kuris kyla praktiškai kiekvienam keliautojui, tai kadagi pirkti tą kelionę. Ar planuotis iš anksto, ar vis dėlto laukti paskutinės minutės pasiūlymo ir susikrovus lagaminus šauti į bet kurią kryptį. Taigi vienbalsio atsakymo nėra, tai yra pakankamai du skirtingi dalykai. Jeigu jūs planuojate savo atostogas ir žinote tikslę datą iš labai toli, esate išsirinkę prabangų viešbutį, populiarų prabangų, keliaujate su šeima, be abejo rekomenduojame rinktis kelionę iš anksto, nes prabangiuose viešbučiuose vietos tirpsta labai greitai. Jeigu jūs didelių įsipareigojimų neturite, galite susikrauti lagaminus ir kitą dieną išskristi, laukite paskutinės minutės pasiūlymų. Galbūt pačio prabangiausio ir geidžiamiausio viešbučio negausite, bet pinigų tikrai sutaupysite ir galbūt nukeliausite net ir ten, kur visiškai neplanavote ir taip save nudžiuginsite. Taigi, o jeigu atostogos planuojate 2 kartus į metus, tai būtų labai šaunu vieną kartą susiplanuoti savo svajonių atostogas iš anksto, o kitą kartą vis dėlto palaukti paskutinės minutės pasiūlymo ir pasižiūrėti, kuom likimas jūs pradžiugins. Kas tai yra tikrieji paskutinės minutės pasiūlymai ir kodėl jie tokie geidžiami? Taigi, paskutinė minutė ir yra galima sakyti paskutinė minutė. Tai kada jūs galite išvykti bet kurią minutę, jūs turit praktiškai susikrovę lagaminus ir laukiate pačio pigiausio pasiūlymo, kuris tą minutę iškris. Jūs nesirenkate nei viešbučio, dažniausiai nei krypties, net ir kelionių trukmė gali šiek tiek skirtis nuo jūsų planuojamos. Tačiau kokie yra paskutinės minutės privalumai? Jūs galite sutaupyti net iki 70% kelionės vertės ir nukeliauti į šalį ar viešbutį, į kurį šiaip, galbūt ir negalėtumėt sau leisti. O kokie yra paskutinės minutės trūkumai? Jūs negalite juos susiplanuoti iš anksto ir vietų lėktuve ir viešbutyje paskutinę minutę lieka labai mažai ir jos išperkamos yra labai greitai, taigi turėsite įdėti šiek tiek pastangų, norėdami sutaupyti nemažą sumą pinigų, bet manau, kad verta ir paskutinės minutės medžiotojų yra išties nemažai, taigi pasiruoškite į lenktynės ir jeigu pamatėte paskutinės minutės pasiūlymą, nedvejokite, griebkite, susikraukite lagaminus ir mėgaukitės atostogomis.